Labas vakaras visiems mylintiems krepšinį. Su jumis sveikinamės iš Alytaus ir jūsų ekranuose Alytaus miesto arena. Jūsų dėmesiu BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kuriuose šeimininkai Dzūkijos krepšininkai priima Kauno Žalgirio ekipą. Nė vienos pergalės prieš Kauno klubą. Elijah Braunas, koks jo sudėtingas metimas, 3 taškai trenerio Maiko Brauno atžala. Ir Dzūkija stengiasi tankinti gynybą baudos aikštelėj. Ties perimetru yra laisvės. Aš manau, kad teisingai elgėsi. Prieš tokią komandą kaip prie Žalgirio, Thompsonas viena iš tų kandidatūrų. Čia Kanteris, Eurostepas, Gravaliau pirmauja. Žalgiris turi problemų gynyboje. Milaknis iš toli dabar jau užtikrintai pataiko rungtynėse Barcelonoje, kurie žalgiriečiai buvo tokios. Čia ir yra Kanterio pranašumai, jis yra mobilus, greitas. Čia Dionas Thompsonas išvengęs bet kokios varžovo gynybos, pagazdinės oponentą kala kamuolį iš viršaus. Bet norėtųsi tokio Thompsono. Išvestas metimui Artūras Milaknis, puiki proga pasižymėti snaiperį, taškų nėra. O čia Birutis daro tai, ką moka geriausiai. Šeimininkams dar lieka 3 sekundės, Kanteris arčiau krepšio. Ir pražanga. 2 plus 1, Keremas Kanteris visuomet. Birutis gauna kamuolį kiek toliau nuo krepšio, perdavimas atgal Leo Westermanui, prancūzas pataiko iš toli. Net pirmą sezoną BetSafe LKL čempionate išnaudoja savo stiprų kūną. Westermanas dar sykį iš toli, dar vienas tolimas metimas. Reikia keisti gynybos koncepciją, kai iki laimės pritrūko tikslaus metimo. Westermanas, ar bus jo 3 tritaškis per vieną kėlinį, taip ir yra. Na, smagu matyti tokį Leo. Su kamuoliu Rokas Jokubaitis dabar pats matyt turės užbaigti ataką ir taškai. Ir taškai. Taškai su pražanga. Atakos pabaiga. Petrilevičius prieš Vaitą. Vaitai pagalba buvo atėjęs ir Birutis. Čia Kanteris, jo 14-asis. Irgi eterį kartais miniu vieno politiko pavardę, kuris sugriovė kolūkis. Kanteris iš po krepčio. Taip, jis konsultuoti gynybos Dzūkija. Čia Kanteris. Wow! 3 taškai, 23-asis. Jis buvo pelnęs į Pasvalio pieno žodžių komandos krepšį. Čia Milaknis iš toli ir kitas Dzūkijos komandos žaidėjas. Prieš Kanterį lieka žemesnis Milaknis, dabar į pagalbą atėjo ir Dionas Thompsonas. Babrauskas iš toli, 3 taškai. Stepas Babrauskas šiame sezone 3 taškai tikrai. Kanteris atiduoda kamuolį Babrauskui. Babrauskas iš toli, pajautė karšto rankelę. Stepas Babrauskas komandos draugų, taškų nėra. Westermanas iš toli. Prancūzas pataiko savo 5-ąjį tolimą metimą šios dienos rungtynėse. 17-asis. Danisevičius. Jo, 3 taškus metimas. Paulius Danisevičius, 3 taškus metą. 20. Vokupas, Vaitas iš toli, 3 taškai. Visi 5 Dzūkijos žaidėjai. Babrauskas kerta į baudos aikštelę, šiek tiek atsipalaidavo nuo Ulanovo ir gražiai čia vaikšto kamuolys. Babrauskas galėjo mesti per rankas. Petrilevičius renka 9-ąjį tašką, ką tik jis gavo, atrodo netyčia į veidą smūgį. Ulanovas, 3 taškai. Ulanovas. Domarkas. Iš toli, 3 taškai. Dabar šiuo Dzūkija visai padoriai sukovojo šiandien su Kauno Žalgirio komanda. Nepralaimėjo tokių skirtumų, koks buvo užfiksuotas mače Alytuje prieš tai. Neatakavo iš toli, dabar ir Domarkas neatakuoja. Na, keista, lyg ir norėjo surengti ataką. Tačiau rungtynės rezultatų 90-75-15 taškų skirtumų laimi Kauno Žalgirio ekipa. Ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.